Aklas pasimatymas. Labas visiems vakarą leidžiantiems su laida Aklas pasimatymas, tai mūsų paskutinis vasaros susitikimas, visi grįžtame į darbo ir mokslo metus ir besiruošiant tiems metams, manau, bus labai naudinga pašnekėti apie tai, kaip darbus rasti sekasi tiems, kurių galimybės fizinės ir emocinės ir sensorinės yra šiek tiek apribotos. Labai džiaugiuosi, jog su manimi yra projekto Unikalus gyvenimas, kuris rūpinasi negalę turinčių asmenų grąžinimu į darbo rinką atstovai, tai šio projekto direktorė Rita Juškytė ir socialinis darbuotojas Martynas Vitkus. Tai visų pirma, Rita, norėčiau sveikinti su jumis ir pradėti nuo klausimo jums, kaip atsirado šis projektas Unikalus gyvenimas ir ar visuomet jūsų pagrindiniu uždaviniu buvo būtent įdarbinimo klausimai, ar susibūrėte kitais tikslais? Na, tai papasakokite šiek tiek apie savo pradžią ir veiklas. Labą dieną visiems. Tai iš tikrųjų idėja pati Unikalaus gyvenimo su įdarbinimu gimė tikrai ne čia. Jinai gimė praktiškai iš tokio keisto dalyko, iš šokio. Nes pirmiausia, pradėjau savo socialinį verslą su šokiu ir šokis buvo skirtas negalę turintiems asmenims. Bet šokant pamačiau, kad šokis gali daugiau. Ne tik padėti atsipalaiduoti ar kaip laisvalaikio formą, bet tačiau gali ir padėti spręsti kitus dalykus, tokius kaip įdarbinimas. Ir kita kart atrodo, kaip šokis susijęs su įdarbinimu. Tai yra svarbu dėl to, kad kai esi emociškai pasirengęs, tu praktiškai jau gali ir dirbti. Nes didžiausi barjerai yra pas žmogų viduje. Tai būtent pamačiusi, kad šokis gali padėti, kilo idėja užpildyti paraišką. Labai jie tikėjo, jinai buvo kitokia, nes tikrai daug kas klausdavo, kaip čia šokis ir įdarbinimas, bet subūrusi pirmiausia savanorių komandą stiprią, užsidegiau ir pati juos įkvėpiau ir patikėjo mumis būtent projektų rengėjai ir todėl galėjome taip pradėti. Labai įdomu, iš tiesų mes dar truputėlį pakalbėsime ir apie įdarbinimo programą ir tai, kokius įdarbinimo kursus rengsite būtent rugsėjį. Martynai, norėčiau tavęs paklausti, kokius išskirtum pagrindinius įsidarbinimo negalę turint sunkumus ir į ką atkreiptum dėmesį savo patirtyje ieškodamas darbo. Sveiki, turbūt pirmas ir pagrindinis sunkumas yra emocinis ir psichologinis nusiteikimas, kaip ir jau minėjo Rita, nes visų pirma, tu turi save nuteikti, kad tu esi reikalingas darbo rinkai, kad tau reikia darbo ir žodžiu, turi to norėti. O kai to nori, tada jau ir tos kitos kliūtys lengviau yra įveikiamos. Nes tų kliūčių, aišku, yra. Yra ir fizinė aplinka, kuri turėtų būti pritaikyta. Jau darbdavys tada turi lanksčiai pažiūrėti į tokį žmogų ateinantį, nes kai kuriuos galbūt darbo procesus reikia adaptuoti, pritaikyti, kad tas žmogus turintis negalę galėtų lygiavertiškai atlikti visas užduotis ir aišku, dar yra ir požiūrio klausimas, kuris pas mus pakankamai jau kinta, ką mes iš savo patirties matom, jau ta darbo rinka tampa vis atviresnė, bet dar kartais tikrai yra susidariama su tuo, kad ir to neigiamo požiūrio yra. Bet kaip minėjau, aš manau, kad pagrindinis sunkumas yra darbas su savimi ir savęs nuteikimas, kad tu gali, tu sugebėsi ir tu esi reikalinga. Tai Martynai, ar teisingai suprantu, jog norėtum pasakyti, kad dažniausiai patys negalę turinti žmonės yra, jų vidus yra nepasiruošęs dirbti, bet nedarbdaviai juos priima, apibendrinant trumpai. Taip, mūsų patirtis rodo, kad taip.
Gerai, netrukus pratęsime šią mintį, dabar trumpai pasiklausome muzikos. Aklas pasimatymas. Tęsime pokalbį laidoje Aklas pasimatymas. Šiandieną bendrauju su projekto Unikalus gyvenimas atstovais, projekto direktorė Rita Juškytė ir projekto socialiniu darbuotojumi Martynu Vitkumi. Mes kalbame apie įsidarbinimo sunkumus žmonėms turintiems negalę. Rita, mes pradėjome labai įdomią temą, jog Martynas užsiminė, kad labai dažnai žmonės su negale patys nesiryšta įsidarbinti ir taip ateiti į tą darbo rinką. Kaip rodo jūsų patirtis, jau dirbant su šiuo projektu kurį laiką, kokios yra žmonių su negale konkurencingumo galimybės? Ar darbdaviai nori įdarbina tokį žmogų, ar čia šioje vietoje mums nereikia daug kažko keisti? Tai įdarbinant asmenį su negale, aišku, reikalinga, kad ir pats negalę turintis asmuo keistų savo požiūrį, kad jis yra reikalingas. Taip pat reikalinga keisti ir darbdavių požiūrį, kad jie neišgailesčio priima asmenį su negalę, o kaip tik gali jie taip pat ar net geriau kurti pridėtinę vertę jų darbe. Tai mūsų pačio projekto tikslas ir yra šiek tiek skleisti tą žinią darbdaviams ir mes šiek tiek tai darome dar ne taip labai, nu, taip plačiai, bet tikrai norime, nes matome pavyzdžiai, tikrai parodo, kad darbdaviai įvertina, pasitiki ir mato būtent įdarbinę asmenį su negale pridėtinę vertę ir kuo tas darbuotojas gali būti jų darbovietėje dar geriau netgi už įprastos rytos asmenys. Galbūt galėtumėte praktiniais pavyzdžiais, nes mes truputėlį abstrakčiai vardinam, kokios tos darbo paieškos patirtis žmonių su negale tarpe paaiškėjo arba jūsų gyvenime, galbūt nebūtinai šio projekto rėmose. Tai Martynai, gal pradėkim nuo tavęs, tada gal ir ta prisimins kokią istoriją ir galės papildyti. Iš tikrųjų, per beveik 2 metus savo projekto veiklos, tai tų istorijų turim ne vieną ir turbūt viena gražiausių istorijų, kuri man yra įsiminusi per visą darbo laiką, kai žmogus kreipėsi pas mus, žmogui jau virš 30 metų, bet žmogus gyvena rajone, mažame miestelyje, yra baigęs tik tai 10 klasių, ir kreipėsi su labai didelė motyvacija susirasti darbą ir mes galvojom, kaip čia bus, ar mes sugebėsim jam padėti. Ir išėjo taip, kad žmogus mūsų projekto dėka įstojo į vakarinę mokyklą pabaigti vidurinės, pats pasibaigė Vilnius Coding School testavimo, žodžiu, kursus ir tikrai atsiskleidė tos gerosios savybės, tie gabumai ir šiai dienai žmogus sėkmingai dirba. Tai va tokios istorijos ypač motyvuoja daryti tai, ką mes darom, nes tiesiog yra tokiem žmonėm labiausiai reikia pagalbos ir praktika rodo, kad jam užtenka tik tai pastumėjimo ir palaikymo ir viskas. Ir jie iššauna. Ar yra, kad pavyzdžiui, susidurtumėt ir su kažkokiomis kliūtimis arba nesupratingumo siena tuomet, kai ieškote darbo savo klientams? Nežinau, gal ir dabar jūs kažkokias istorijas galit prisiminti? Taip, tai jūs labai gerai paklausėte. Su kokiais susidurėte būtent tais nesklandumais, kai ieškote darbo. Tai čia esminis punktas, kad mes už dalyvius mūsų neieškom darbo. Ir mūsų pagrindinis tikslas įgalinti žmonės. Tai, kad jie savarankiškai ieškotų darbo ir kurtų pridėtinę vertę darbdaviai. Tai va čia būtent esmė mūsų viso projekto, o iš pačių pasidalijimų tikrai girdim, kad kartais tų barjerų įvyksta dėl įvairių priežasčių. Kartais nutinka taip, kad darbdavys sužino arba tiesiog pamato negalę ir išsigąsta ir pabėga.
net neįsigilinęs. Kartais patys asmenys išgąsdina darbdavius, pristatė negalę ir neįvardinę, kas gali nutikti arba ko gali nenutikti. Nes dažniausiai mes žinom apie save, apie savo artimuosius, bet tarkim, iki kol Martynas pas mus nepradėjo dirbti, aš net neįsivaizdavau, kaip regos negalę turintis asmenys gali naudotis telefonų kompiuteriu. Dabar jau man nebekelia jokių nuostabų, nes Martynas net pas mus yra atsakingas už informacinės technologijas, bet tikrai tikiu, kad šios informacijos nežino kiti darbdaviai ir nežino būtent tų galimybių. Mes trumpai pasiklausysime muzikos ir pasikalbėsime apie tai, kaip jūs dar stiprinate savo klientus. Likite su mumis. Aklas pasimatymas. Tęsiame pokalbį čia laidoje Aklas pasimatymas. Aš bendrauju su projekto Unikalus gyvenimas atstovais Rita Juškytė ir Martynu Vitkumi. Mes kalbame apie tai, kaip galime padėti žmonėms turintiems negalę įsidarbinti. Ir kaip jau ir kalbėjome, labai daug priklauso nuo pačio žmogaus vidinių intencijų. Rita, žinau, jog rugsėjo mėnesį organizuosite kursus 2 mėnesių trukmės, kurie turėtų padėti pasiruošti žmonėms. Gal galėtumėte apie šių kursų programą papasakoti ir papasakoti, kas dar gali ją kandidatuoti? Tai labai noriu pasidžiaugti, kad rugsėjo 5 dieną startuos mūsų 6 programa mokymai, į kuriuos praktiškai vietos jau visos sužimtos, tai jeigu dar šiandien suspėsite registruotis, tai dar pažadam atskambinsim, nepažadam vietos, bet susisiekti tikrai susisieksime ir skatinu sekti mus Facebook'e Unikalus gyvenimas, Instagram'e taip pat Unikalus gyvenimas ir ten skelbiam ne tik aktualią informaciją apie mokymus, bet ir visą aktualią informaciją apie įsidarbinimą. Tai kuo išskirtiniai mūsų yra mokymai, tai tuo, kad jie vyksta nuotoliu. Ir tokiu būdu mes galima priimti, dalyvauti dalyvius iš visos Lietuvos. Taip pat ne tik patys veda mokymus, bet turim ir lektorius, kurie yra savo srities specialistai ir puikiai paruošia CV išmokti daryti. Net turim darbo pokalbio dirbtuvės stiprias ir kitus stiprius mokymus, kuriuose ne ateinam pasibėdavoti, kokie darbdaviai blogi, o kaip tik ieškom stiprybių ir kuo mes galim būti geri ir net konkurencingi darbdaviai. Galbūt teko jums girdėti, kaip sekasi, na ir jūsų kursuose pasisėmus stiprybės ir apskritai žmonėms su negalia mėgsti socialinius ryšius savo darbuose, kur jie įsidarbina. Ar jie būna ilgalaikiški, o galbūt kyla kažkokių sunkumų, kuriuos mes galėtumėm aptarti. Tai Martynai, gal tu turi ką pasakyti? Iš tikrųjų, tų patirčių būna visokių, nes dažniausiai mes sekam, bent jau kažkiek domimės tikrai tais žmonėm, kurie susiranda darbus mūsų dėka ir mes akcentuojam žmonėms, kad mes esam pasiruošę visada teikti pagalbą, netgi ir įsidarbinus. Ir aišku, tų pagalbos poreikio to būna, ten darbo santykiuose, pavyzdžiui, kažkas neaišku, arba reikia kažkokių dokumentų, kažką pasiaiškinti, kaip susitvarkyti, arba nu, visokių tų situacijų būna, bet kadangi esmė ta, kad mes, kaip jau Rita minėjo, mes už mūsų dalyvius darbo neieškom, mes jiems suteikiam įrankius, išmokom susikurti CV ir pasiruošti darbo pokalbiui, parodom, kur reikia ieškoti, kokiuose kanaluose galima ieškoti, kaip geriausia ieškoti. Kaip aš visada sakau, mes duodam mūsų dalyviam meškerę, o žuvį jie žvejojasi patys. Mes tik tai būnam šalia, tai dėl to tikrai būna visada įdomu sekti savo dalyvius, kurie įsidarbina, kaip jiems sekasi, tai turbūt turim daugiau
gerų patirčių negu blogų. Žmonės įsitvirtina darbo rinkoje ir lieka toje darbovietėje ir dirba, nes susiranda savo mėgstamą darbą. Ar jums atrodo, jog ta tendencija arba ta nuostata, jog negalia turint dirbti Lietuvoje darbą, susirasti yra sunku, jau tampa neteisinga? Na, girdint man jūsų šviesius tokius pavyzdžius, susidaro toks vaizdas. Kaip jums atrodo, Rita? Man tikrai atrodo pagal dabartinės tendencijas, kad darbdaviai linkia atsigręžti būtent į negalę turinčius asmenis, nes vis daugiau istorijų, ką jie gali ir ką net geriau gali padaryti. Ir vėlgi labai nuo pačio požiūrio priklauso, kadangi mes stengiamės išvelgti pozityvą ir mąstyti taip ir domėtis, tai atitinkamai aplink mus ir būtent apsipina tos pozityvios, teigiamos istorijos ir aišku, kažkokių netokių patirčių ar blogesnių būna, bet tikrai didesnė dalis yra tų gerųjų patirčių. Kągi, su šia pozityvia gaida klausomės muzikos, klausomės reporterio rubrikos ir netrukus pratęsime pokalbį. Aklas pasimatymas. Tęsiame pokalbį laidoje Aklas pasimatymas. Šiandieną svečiuojasi projekto Unikalus gyvenimas autoriai ir darbuotojai Rita Juškytė bei Martynas Vitkus. Mes kalbame apie tai, kad viską įmanoma pakeisti pakeitus požiūrį ir žmonės su negalia sėkmingai atranda save darbo rinkoje, padedami, paskatinami ir suteikus jiems naudingos informacijos. Rita, gal galėtumėt pasidalinti, kokie jūsų būtų lūkesčiai ateičiai ir kokie projekto Unikalus gyvenimas ateities tikslai ir planai? Tai jeigu pasidalinti apie ateitį, ir aš tikiu, kad pasakius į žodinus, tai ir įsipildys, nes tikrai svajonės pildosi, tai norisi dar prasiplėsti, nors jau esame palyginti nemažas kolektyvas su visa savanorių, nežinau, brigada, kaip čia pavadinti, būriu, bet norisi dar prasiplėsti, kad galėtumėm dar daugiau dalyvių priimti, nes tikrai poreikis matome didelis. Ir taip pat mano toksai noras, kad pragyventi galėtumėm ne tik dabar iš projektinio finansavimo, bet kad galėtumėm tapti ir socialiniu verslu, kur idėjų turime ir tikiuosi tai išsivystys. Labai paslaptingai kalbat ir nepraskleidžiate tų savo idėjų. Martynai, gal tu pasidalinsi kažkuo, na, kur matai didžiausią projekto Unikalus gyvenimas ir kitų panašių projektų, kurie padeda žmonėms su negalia įsidarbinti didžiausią, nežinau, koridorių atverą, kur toliau turėtumėme eiti didindami įtraukti į darbo rinką? Tiesiog aš tai matau mus ateity kaip tam tikrą galbūt ugdymo centrą, kur žmogus su negale galėtų pas mus ateiti ir gauti viską, ko jam reikia. Visą informaciją, pagalbą, mokymus, kaip ieškoti darbo. Nes aš manau, kad mūsų pagrindinė stiprybė yra ta, kad, kaip jau minėjom čia kelis kartus, kad mes neieškom už žmonės su negale darbo, nes aš, kadangi pats irgi turiu negalę, tai ta patirtis mano rodo, kad nu, jeigu tu žmogų paimsi, sukontaktuosi su darbdaviu ir jį už rankytės nuvesi į darbo pokalbį ir jį įdarbinsi, bet jeigu jisai po pusės metų išeis iš to darbo ir jam reikės vėl projekto, nes jis tiesiog nemokės, nežinos kaip ir kur susirasti tą kitą darbą, o mūsų tikslas yra, kad žmogus baigęs mūsų programą 2 mėnesių, kad jisai gebėtų pats savarankiškai, žinodamas kaip tai daryti ir kur tai daryti, susirasti tą darbą. Tai vat aš manau, kad čia yra mūsų pagrindinė stiprybė ir dabar ir kitų projektų jau, kurie po biškį atsiranda ir bando panašiai dirbti. O tai, kad yra atsiranda vis daugiau tokių projektų, tai irgi nėra blogai, nes poreikis yra didelis.
kai yra didelė paklausa, tai turi būti didelė ir pasiūla. Ar kreipiasi į jūs darbdaviai, ne tik tie, kuriems reikėtų pagalbos darbo rinkoje, bet galbūt ir darbdaviai, kurie pasiklaustų, na, kaip bendradarbiauti, kaip susikalbėti, ar būna tokių situacijų, Rita? Taip, iš tiesų pradėjo kreiptis ir darbdaviai, nėra dar toks didelis srautas, bet tikrai matom, kad mus vat neseniai pastebėjo ir Vinted platformą užklausė, tai suprantam, kad be didelės reklamos, be tokio didelio turinio jau mes esam matomi. Ir dar vienas tikslas, galbūt nepaminėjau, kad norim sukurti būtent portalą, kuriame tiek darbdaviai, tiek asmenys su negale, kurie ieško darbo, galėtų rasti tokią sukonkretintą informaciją. Nes kol pas mus dalyvių buvo nedaug, tai mes ir patys viską žinojom apie dalyvius, kur kas kokio darbo ieško, o kai perkopė dalyvių skaičius jau 100 pasiekė ir daugiau, matom, kad patys nebesutelpa į galvą tiek duomenų, todėl viena iš tokių svajonių ir planuojam ją įgyvendinti būtent portalą. Ir darbdaviai tuomet irgi galėtų matyti mus dar labiau ir kreiptis į mus. Šiek tiek papildysiu, kad ryškiausias mūsų akcentas dirbant su darbdaviais turbūt buvo, mes 2022 metais tapome socialinės kampanijos Įgalink bendraautoriais. Tai šitą kampaniją vykdėme kartu su organizacija Skirtingos spalvos. Ir tiesiog tai buvo tam tikras mokymų ciklas darbdaviam, siekiant parodyti, kad žmogų turinti negalę įdarbinti yra nebaisu ir netgi naudinga. Tai čia tikrai ryškiai prisidėjome irgi ir prie darbdavių švietimų. Labai dėkoju Martynai. Aš tikrai kviečiu mūsų klausytojus suklusti, jeigu ieškote darbo, jeigu turite darbo pasiūlymų. Žinokite, kad ir tų, kurie nori dirbti, yra daug ir visada rasti darbo, jeigu yra noras, net ir turint negalę, yra įmanoma. Rita Juškytė, Martynas Vitkus gali suteikti daugiau informacijos, projektas Unikalus gyvenimas. Pasekite, raskite juos socialiniuose tinkluose bei jų internetinėme puslapyje. O dabar labai dėkoju savo pašnekovams už jų paskirtą laiką, dėkoju ir visiems, kurie leidote šį vakarą kartu su mumis. Primenu, jog aklame pasimatyme jūsų laukiame trečiadieniais 19 val. Gold FM eteryje, o 20 val. Geras FM eteryje. Laidos kartojama tuo pačiu metu galite girdėti ir sekmadieniais, taip pat pakartojimą galite girdėti bet kada jums patogiu metu mūsų YouTube kanale Aklas pasimatymas. Užsukite ir į mūsų Facebook puslapį Aklas pasimatymas, užduokite mums klausimus ir stebėkite mūsų laidos informaciją. Laidą rengti padeda redaktorė Lina Žaltauskaitė ir garso režisierius Gintautas Gečas. Laidą remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Ir aš, Irma Jokštytė Stanevičienė, atsisveikinu jau su jumis. Likite sveiki!